ce permisiu! Basket? Nu! Reacția? O taip, vyriausias treneris Giedrius Šlikas. Malonu. Šiaip dalyvavom ir praeitais metais, tik tai laimėję grupę kažkaip sugebėjom pralošti ir pusfinalį, ir dėl trečios vietos, bet šiemet yra suinvestuota, biudžetas sudėtas visas į sudėtį. Jonas Miklovas suinvestavo į... Nu, aš toj paklausiu šitų žaidėjų, kurie yra žaidę. Koks yra aukščiausias lygis, kuris jis žaidęs? RKL, RKL. Olimpinės žaidynės? Manau, kad šiandien čia, ne Kristaps Porzingis tikrai, kai jam buvo 18. Jeigu galit, pakomentuokit, prašau, kaip pačias pirmas rungtynės vertinat? Beprotiškai gerai vyrai žaidžia. Nu, kaip tai gintaras, krapikas tiesiog pasidariau. O kur balsas, treneri? Kas nutiko? Kur tu, ble, vidurį nakties pakėlė. Tai kur aš? Bet tai, kad ten net nebuvo kovos, kad ten į vieną kasą, kur ten tiek rėk? Tai aš nerėkiau, aš tik tai pavadovavau tyliai. Jie tiesiog žino, kad tu nuo 11 nepradedi, nuėsi. Realiai, samai, labai. Norėčiau įvesti į kontekstą mūsų tiesiog apšilimo rutina. Gal ir pasikėlęs, gal kažkiek arogantiškas, bet tikrai labai talentingas ir tikrai mūsų į priekį tempiantis Jonas Lekšas ir štai pasmetimų rutinėlė tokia lengva. Paprasčiausiai dirbta, nemažai ties pačia technika yra ir pats nemažai įdėjau darbo, kad būtų taip, kaip yra, bet procesas išmetimo greitis, kokybė, nu, visa tai yra tai, kas mus daro geresniais, tai tiek gal tam kartu. Bet pasidarom pranašumą, nes jiems čia paskutinis šansas kažką dar padaryti. Vyksta metimas, atsidarėm žmonės. Jo, savo skamas. Basket! Jums! Lekšai, Vyšniauskas aikštelė, tai einu pasimsiu iš. Gerai. Daugiau nelabai prieš ką galiu. Davai. Basket! Nu! O dabar jūs tau? Vat. Nu, čia žinok, sekretariatas, aiškiai, toks... Jie taip. Jie taip. Ne, dėkvatu kai. Gidriukai, kas lėmė pergalę? Aš sakau, pasiruošimas, viskas presezoninis. Kontroliavai situaciją. Presezoninis pasiruošimas viską duoda. Čia palauk, aš čia vienas kitą filmuojam, ar kaip? Ar vieną? Na, mes. Tai geresnė čia. Dėl tavęs vieną, gerai? Kamera bedraut neatsimoks. Kiek jau atsimoks? Ne, eina kažkaip pamontuot paskui, kad... Yes!
viskas tvarkoj. Kai minus 15, tai jau ką daryt? Aidam parūkyti. Ignelį, kaip tau mūsų treneris? Kaip tau apie rytą mintis? Nu, žinai, mano skanduotės apie rytą, negali praeiti ant skūros. Pavarom vieną gal. Ne, tai kad visos nešvankios. Gerai, Giedriu, paskutiniai žodžiai, kaip lošti? Kas laimėt? Basket! Jūs! Kas čia per mistikos ramai? Lygu, lygu. Yeah! Lygu. Yeah.